Karoči, aš taip pats anai visiškai nematau prasmės kažką daryti, nahui. Supranti? Visiškai nematau prasmės, žinai. Pavyzdžiui, anksčiau jaunesnis buvau, tai sakau, va, pakursiu kokią muzoną. O po to pagalvoju, blėt, sėdi ten kokią visą dieną, bandai sukurti 3 minučių gabalą, ane? Tai nelengviau paimti kažkokį iš tūkstančių, jeigu ne milijonų gabalų jau sukurtų ir paklausyti, žinai. Ir bus visiškai geriau, nei tu pats ten sukursi. Lygiai tas pats ir su beatboxu, žinai. Gali ten beatboxint, bet kol tu pasieksi tokį lygį, kai ten profesionalai, tai apsišyksi tu ten beatboxint, žinai, ble. Tokis vat prikolas, žinai. Tas pats ir su programavimu. Nahu mokytis programuot, vat pavyzdžiui, kažkokią programą. Kai pilna internete suprogramuotų tų programų, tai tu imk ir naudokis. Nusipirksi be reklamos tą versiją ir viskas, blėt. Ir tau bus žymiai lengviau ir žymiai paprasčiau, negu tenai pačiam mokytis, pačiam kažką programuot, žinai. Čia lygiai tas pats, kas ir kebabus eiti. Seniau tai eidavau iki jami, ten 3 kilometrus, nu, 2 gal kilometrus. Nežinau, nematau, gal kilometrą, žinai, iki jami, pirkdavau kebabą. O dabar žiūriu, blėt, hebra, už 27 centus atveža, blėt, visą tą kebabą su mašina. Tai galvoju, nahu man ten kažkur tai eiti, blėt. Po to važiūriu, žinai, žmonės, vat, turistauja, vaikštinėja, ten slampinėja, visur po miestą, visokiose baidarėse plaukia, visur. Nuplaukiau aš baidarį, nu ir ką, paplauki ir baigėsi plaukimas, supranti. Išeini į miestą ir baigėsi įėjimas, vis tiek namo grįžti. Ta prasme, va tokia chuinia, žinai. O pastoviam veiksmui, taigi energijos nėra, žinai, ble. Kad pastovi kažką mal tenai, mal daryt, ble, žinai. Žmonės eina į koncus. Nu, aš irgi buvau konce, Ramštainų koncem buvau. Nieko ten gero nėra. Žmonės eina į klubus. Nieko ten neįdomu, ble. Garsą chujalina, ble, ten belekiek. Miksuoja ten kažką pizdų, na. Aš geriau per kompas muzoną paklausysiu, žinai, viskas, ble. Filmus anksčiau žiūrėjau, ble. Žiūrėdavo filmus, ble, po 3-4 filmus. Į dieną pažiūrėdau, nu ir galvoju, ta prasme, žinai, gaila laiko tiem jebaniam filmam kažką ten žiūrėt, kažką ten daryt, eik ten, ahui, blėt. Ta prasme, visiškai nėra prasmės nieko daryt, žinai. Vienas dalykas, viskas jau padaryta, ko ten tau reikia. Čia tas paskas dabar sėst ir pradėt mąstyti, kaip planšetę susikurso. Blet, vienas dalykas chuitų išmastysi, kitas dalykas chuitų susikursi, o trečias dalykas nusipirkt bus paprasčiau, negu ten kažką kurt, kažką ten daryt, žinai. O tokis visas prikolas, žinai. Tai gaunasi toks dalykas, kad reikia babkes spausdint kažkaip, ane, blet. Turėsi daug babkių, taip apšiai nereiks nieko daryti. Nu, aš ir taip nieko nedarau. YouTube'ą tik taip pakuriu, žinai. Iš neturėjimo ką veikti. Jeigu turėčiau ką veikti, tai YouTube'o net nekurčiau, žinai, nes šiandien nėra jokios visiškai prasmės tą YouTube'ą daryti. Nei piniginių atžvilgių ten kažkokį navarą gausi, nei ten pripažinimą kažkokį gausi, ten nei šlovę, nei dar kažką, žinai. Čistai iš neturėjimo ką veikti, žinai, blėt. Tai va tokis va prikolas, žinai. Vapšie nėra ką veikti. Aš tai nesuprantu, kaip tie žmonės, bet kažkokią tai prasmę randa, kažkokių tai prasmių ieško, blėt. Tas pats ir su žaidimas. Aš žaidžiau aš Diablo 10 metų. Nu ir kas iš to? Dabar įsijungiu Diablo, blėt, neįdomu, na. Suprant? Vapšie neįdomu, blėt. Tai aš vat primetu tokį dalyką, kad tokie žmonės kaip aš vapšiai neturi ką veikti, blėt. Jebal ten visokius vlogus, žiūrėt. Tai vienintelis du dalykus darau. Tai klausau muzoną pastoviai, visą dieną, žinai, peleškina pas mane muzonas per šitą planšetę. Ir karočią, YouTube'us darau, iš neturėjimo ką veikti, žinai.
Tai va toks, o tai ir visas prikolas. Nes nėra ką veikti, supranta. Nu, vienintelis skirtumas, eiti dirbti už pinigus. Tai nahui tada, blėt. Dirb, blėt. Šiaip neįdomu. Keltis, kada ten pasakė, blėt. Jebal, aš turto neturiu, biznio neturiu, nieko neturiu. Tai nahui man čia iš viso dirb, blėt, kažkam, žinai. Va tokia visa logika. Jeigu žemės neturiu, negaliu ten kropų kažkokio auginti, ar ten morkų, blėt, ar bulvių, ar blėt, bibi, žinai, ar obuolių tų pačių, žinai. Jeigu aš biznio neturiu, ant kurio pats ten varau, pats kažkaip tai kažką ten darau, chimyčinu, tai nahu man iš viso dirb šitoj žemėje, blėt. Nahu man savo laiką pardavinėt kažkokiem tai žmonėm, žinai. Tai aš geriau pasėdėsiu namie, blėt, YouTube'us pakursiu, žinai, blėt. O tokis vat prikolas, žinai. Va tau ir nihilizmas, blėt, žinai. Žmonėms linksma, supranti, žmonėms linksma, jie mėgsta linksmintis. Tai žiūrėk, jeigu reikia linksmintis, tai reiškia, kad pats gyvenimas liūdnas. Visi nori pabėgti nuo tos realybės. Nes realybė šūdas yra, žinai, blėt. Čia vienas dalykas nėra ką veikti. Pigios linksmybės, visokios ten tas alkoholis, blėt, rūkalai visokie, žinai, čia pigios linksmybės, žinai. Aišku, dabar pasiūlytų į kokį Dubajų nuvaryt, ar į Paryžių, ar į Egiptą, žinai, tai nuvaryčiau. Bet pats tai nežadu taupyti ant tų pinigų ir leisti savo tų pinigų kažkokiam tai kelioniam. Nah, supranti, galvojau, čia nuvarysiu į Paryžių, bet po to galvoju, ai, pizdatingi, nah, ką ten. Išleisi babkes nachui, pažiūrėsi ten kažką, blė, tą patį, ką gali per kompiuterį pažiūrėti ir viskas, na. Supranti. Tai va toks va ir prikolas, kad nėra ką veikti, blė. Čia tas beatboxas, tai ant prikolo irgi, žinai, iš neturėjimo ką veikti, blė. Parepot galima ten iš neturėjimo ką veikti. Nes vis tiek aš toks žmogus, aš jokių talentų neturiu visiškai, žinai. Ta prasme, žinai. O jeigu ir turiu kažkokį tai talentą, tai jis labai žemo lygio, kad iš jo nei tu užsidirbsi, nei tu ten uždirbsi, žinai. Gali ten sėdėti knygas rašyti, bet tai pointas koks, supranti? Visų pirma, ilgas darbas, žinai, tas knygas rašyti. Nu, gali tą per 10 parašiau 3 dramblius per mėnesį, žinai. Įkvėpimo nėra, žinai, bet. Tai jau toks vat prikolas, žinai. Tai nėra ko visiškai užsiimti, žinai. Tai vat geriau, sakau, YouTube'us darau ant prikolo, blet, ir viskas, žinai, dar tą beatboxą parepuotam, dar kažką, žinai. Ne tai, kad aš čia kažkokios tai šlovės, blet, noriu, ar dar kažko, žinai. Aš jau žinau, kad tas gyvenimas nepasikeis. Visus mūsų, blėt, sąlygos kažkokios, nahu, įstato į vietą ir viskas, blėt. Supranti, būtų įdomiau gyventi, jeigu kažkokie tai iš išorinio pasaulio pasiūlymai ateitų. Ar tai pabazarin kažkur viešai, žinai, ar tai ten į kokį kabaką nueit, blėt, ar ten dar kažką, žinai. Tai būtų galima daryti, žinai, bet pačiam kažką organizuot, pačiam kažką ten daryti, niekada nebuvo aš renginių organizatorius. O jeigu ir suorganizuočiau kažkokį renginį, tai jis, nahu, niekam nebūtų reikalingas, o toks, o tai visas prikolas, tai, nahu, čia kažką organizuot, žinai. Tai va, taip susiveda, kai gyvenimas, kad, blė, draugų jokių beveik nėra, na, ten Daliukas, ten Mantas, blė, Domas, žinai, nėra su kuo realiai pabendrauti real life, na, o jeigu susitinki su Dalium, tai tas visą laiką alaus jam, blė, arba kavą geriam, nieko mes neveikiam, žinai. Tai kartais pagalvoju, na, čia akis į akį matytis, jeigu gali, paprasčiausiai, per hangout susiskambint vaizdu ir pabazarint, žinai. Tai nebėra prasmės net bazarint, susitikinėt, žinai. Dar tais laikais, kai kompiuterių nebuvo, žinai,
Tai buvo prasmė kažkaip tikis, nes negalima buvo informacijos perdat. O dabar informaciją gali laisvai perduoti, tai nėra net prasmės pas kažką varyti, kažką ten daryti, kažką ten susitikinėti, žinai. Supranti? Visiškai nėra prasmės, žinai. Va tau ir nihilistinis požiūris, ble. Aš tai čia jokios prasmės nematau, nemačiau ir nematysiu, ble. Supranti? A jeigu reikėtų maistą gauti kažkaip, nu tai blėt, nusipirkčiau gibaną meškerį ir eičiau tiesiog žvejot, blėt, kad nereikėtų dirbti, na, ir viskas, blėt. Susigaudyčiau aš to žuvies kokiuose baivyduose, blėt, ir puh, ten per dieną kokį 3 žuvis pagaučiau, blėt, ir išgyvenčiau, na. Ar dar kažkur pavažiuočiau, bet nemėgstu žvejot, na, blėt. Na, ku čia žvejot, kai nuėjai į parduotuvę, nusipirkai, blė, tai panašu, blė, paruošta, patiekta, nieko daryti nereikia, žinai. Čia kaip tas suraivo klipas, žinai, tipo kulinaras, paima tuščią podą, va čia ingredientų jokių nereiks, nieko daryti nereiks, šitas ir podas nereikalingas, eisim į kiniečius, nes net gaminti nereiks. Nu, tai vas, va toks ir visas prikolas, žinai. Nes, supranti, aš kaip pats pagaminčiau tą maistą, tai, blėt, aš nelabai ir valgyti norėčiau, žinai. Ten kai nueini kokią pizzą, blėt, padaro tam, viską padaro, blėt. Jį bu, blėt, skaniau kažkaip. Negu tu pats ten kažkokį kiaušinienę tą, blėt, kepina. Kiaušinienės, o dapysusios. Būtų kiaušinienė skani, tai nei majonezo reiktų, nei kečupą. Neskanu, blėt. Grikiai būtų skanu, tai nereikėtų, blėt. Nei kečupo, nei majonezo, blėt, žinai. Sasi, dapysės jau tas maistas visas, blėt, jau net, nežinau, blėt. O dar gerai, kad kokį kebabą mėsainį privalgo. Ir tai būtų neskanu, jeigu nebūtų tų skonio stipriklių, blėt, žinai. O tokiais, vat ir prikolos, seniai. Davai.